Iki pat dabar išlieka dažniausias reikalavimas iš darbuotojų pusės, tai būtent išieškoti nesumokėtą darbo užmokestį ar kitas su juo susijusias išmokas. Na ir šitie reikalavimai sudaro kone 80% ginčių. Na, darbuotojai prašo padėti atgauti tiesiog nesumokėtą atlyginimą. Taip pat kyla ginčiai dėl dienpinigių dydžio, ką mes vėliau smulkiau aptarsime su kolegė. Taip pat ginčiai dėl viršvalandinio darbo. Dar vis pasitaiko, kad darbuotojai teigia, kad buvo mokamas atlyginimas, dalis atlyginimo vokelyje. Kaip žinome, darbo kodeksas jau buvo pakeistas ir dabar imperatyviai yra numatyta, kad atlyginimas mokamas tik į sąskaitą, išskyrus tam tikras išimtis jūrininkai, prieglobsčio prašytojai pagal užsieniečių darbinimą reglamentuojant įstatymą, bet visiems kitiems atlyginimas turi būti mokamas į darbuotojo mokėjimo sąskaitą. Na, taip pat kyla klausimų dėl apmokėjimo už darbą švenčių dieną, už darbą naktį ir panašiai. Kita labai didelė dalis ginčių yra būtent susijusių su atleidimu. Prie šitų ginčių taip pat eina ir reikalavimas, dažnai eina reikalavimas atlyginti neturtinę žalą. Taip pat keliamas reikalavimas pripažinti psichologinio smurto darbe faktą ir atitinkamai išieškoti neturtinę žalą. Matome, kad dažnai atleidimai būna tokie, vėliau paminėsim smulkiau, kokie konkrečiai, bet būtent glaudžiai susiję būna su spaudimu tokiu, psichologiniu smurtu ir panašiai. Na ir toks trečias blokas, tarkim, sakykime taip, tokių dažniausių reikalavimų yra turtinės žalos atlyginimas. Turtinę žalą prašo išieškoti tiek darbdaviai, tiek darbuotojai, bet žinoma, čia dažniausiai ginčą inicijuoja darbdaviai. Darbdaviai prašo išieškoti patirtą žalą iš darbuotojo. Na, yra ir kiti reikalavimai, tarp kitko vienas irgi gan dažnas, tai dėl baudos skirimo už darbo ginčų komisijos sprendimo nevykdymą. Tai kaip žinia, darbo ginčų komisijos sprendimas yra vykdomasis dokumentas, jis privalo būti vykdomas. Na ir jeigu yra nevykdomas, darbuotojas gali antrą kartą inicijuoti ginčą darbdaviui ir prašyti priteisti baudą už sprendimo nevykdymą. Ir ta bauda yra priteisiama ne į mokesčių inspekcijos sąskaitą ar darbo inspekcijos ar dar kažkur, bet būtent darbuotojo naudai. Taip, tai tiek būtų apie dažniausius reikalavimus, jų pasiskirstimą. Dabar kaipgi išsprendžiami tie ginčiai. Na, didžioji dalis tai prašymų yra tenkinama arba tenkinama iš dalies. Vis dėlto pasitvirtina didžioji dalis darbuotojų reiškiamų reikalavimų. Na, o dėl ko galima tikrai pasidžiaugti, kad labai tikrai nemažai yra sudaroma taikos sutarčių. Tai šioje vietoje aš tikrai norėčiau atkreipti dėmesį, čia ir darbdaviams, ir darbuotojams yra tikrai labai aktualu ir labai siūlytina, jeigu, turėsite ginčių su darbuotojais, tikrai pasistengti kažkaip bandyti tiek vieniem, tiek kitiem kažkur nusileisti ir pasirašyti taikos sutartį. Kodėl tai yra svarbu? Mes sekame statistiką, matome, kaip tie ginčiai rutuliojasi. Iš pradžių ginčas vyksta pas mus darbo ginčų komisijoje, nes yra privaloma ikiteisminė instancija. Na ir toliau būna taip, kad darbuotojas ar darbdavys laimi, kažkuri iš šalių, tarkim, laimi, taip, kažkas pralaimi. Na, vėliau ginčas persikelia jau į, tarkim, apylinkės teismą, vėliau keliauja į apygardos teismą ir galiausiai būna pasiekia net ir Lietuvos aukščiausiąjį teismą. Ir matome, kad tas ginčas visur būna net ir skirtingai išsprendžiamas. Na, o teisme, kaip žinote, jau yra atstovavimo išlaidos, advokatai. Na, tai turim tokių pavyzdžių tikrai skaudžių ir tiek darbdaviui skaudžių finansiškai, tiek darbuotojui, kai šalis inicijavo ginčą darbo ginčų komisijoje, bet galiausiai, kai viskas nuėjo į teismus, baigėsi tuo, kad teismas pritęsė ir 7 000 eurų bylinėjimosi išlaidų ir panašiai.
Na, o sudarant taikos sutartį darbo ginčų komisijoje, jūs ginčą jau išsprendžiate čia galutinai ir padedate tašką. Praktikoje buvo tokių bandymų po taikos sutarties sudarimo darbo ginčų komisijoje kreiptis į teismą. Na ir teismas iš esmės, ką pasisakė, jis atsisakė nagrinėti, išaiškino, kad ginčas jau yra išspręstas darbo ginčų komisijoje. Byla, kaip pasakyti, uždaryta ir dabar, jeigu bandyti iš naujo išspręsti ginčą teisme, na jau reikėtų įrodinėti, kad ta taikos sutartis yra niekinė, bandyti ją nuginčyti, kad jinai buvo pasirašyta kažkaip prieš valią ir panašiai. Tai va, tai sudarius taikos sutartį darbo ginčų komisija, ginčas ir išsisprendžia, ginčiai pas mus nagrinėjami nemokamai, tai na tikrai toks labai rekomenduotinas, kaip pasakyti, ginčio išsprendimo būdas. Abi šalis šiuo atveju, sakyčiau, laimi ir sutaupo. Na, kita dalis dar, aišku, prašymų yra atmetama ir taip pat yra dalis, kurie yra nenagrinėjami dėl to, kad praleistas kreipimosi terminas. Į ginčų komisiją reikia kreiptis per 3 mėnesius, darbuotojas, jeigu ginčia atleidimą, tai per 1 mėnesį. Na ir komisija sprendžia, jeigu buvo svarbių termino praleidimo priežasčių, tai atnaujina, jeigu nebuvo, gali ir neatnaujinti. Tada jau kelias yra tik į teismą. Tai tiek būtų trumpai statistikos, eisim prie esminių tuomet klausimų. Taip, tai tada eisime prie konkretesnių temų ir toliau kalbėsime apie viršvalandžius. Jei konkrečiau aptarsime sutikimą dirbti viršvalandžius ir jų apmokėjimą. Taigi viršvalandžiai yra laikas, kada darbuotojas faktiškai dirba viršydamas darbo laiko režimo jam nustatytą darbo dienos pamainos arba apskaitinio laikotarpio bendrą darbo laiko trukmę. Na ir bendra taisyklė yra tokia, kad darbdavys viršvalandinius darbus gali nurodyti dirbti tik su darbuotojo rašytiniu sutikimu. Tačiau darbo kodekso 119 straipsnio antroje dalyje yra įtvirtinti 3 išimtiniai atvejai, kada darbdavys visgi darbuotoją gali skirti viršvalandiniams darbams be jo sutikimo. Na, pavyzdžiui, kai yra dirbami visuomeniai būtinai nenumatyti darbai, siekiama užkirsti kelią pavojams, nelaimėms ir panašiai. Taip pat, kai būtina užbaigti darbą ir pašalinti gedimą, dėl kurio didelis darbuotojų skaičius turėtų nutraukti darbą arba sugestų medžiagos, produktai ir panašiai. Na ir galimi kiti atvejai, jeigu jie yra numatyti kolektyvinėje sutartyje. Taigi, koks darbo pakeitimas įsigaliojo? Prieš pakeitimą buvo lygiai taip pat reikalavimas darbuotojo sutikimo dirbti viršvalandinį darbą, tačiau įstatymų leidėjas patikslino, kad tas sutikimas turi būti rašytinis. Iš esmės, mes kaip VDI specialistai ir anksčiau laikėmės pozicijos, kad tas sutikimas turi būti rašytinis, atsižvelgiant į darbo kodekso reikalavimus. Darbo kodekse yra nustatyta, kad perduodami dokumentai, pavyzdžiui, prašymai, sutikimai ir kita informacija turi būti pateikiami raštu. Tai iš esmės mūsų pozicijos nesikeitė, tačiau įstatymų leidėjas, turbūt siekdamas išvengti skirtingo aiškinimo, patikslino tai. Nepaisant to, iš darbdavių tikrai susilaukėme nemenko susidomėjimo ir daug klausimų dėl šio pakeitimo. Ir pagrindiniai klausimai buvo 2. Tai visų pirma dėl sutikimo formos ir dėl išankstinio sutikimo. Tai pradėkime nuo formos. Tinkamų sutikimo dirbti viršvalandžius pateikimu raštu laikomi tie atvejai, kai sutikimo pateikimas atitinka darbo kodekso 25 straipsnio antroje dalyje nustatytas sąlygas. Tai yra, kai duomenys perduodami įprastai naudojamomis informacinėmis ir elektroninių ryšių technologijoms, pavyzdžiui, elektroniniu paštu, mobiliaisiais įrenginiais ir kita, su sąlyga, kad įmanoma nustatyti informacijos turinį, jos pateikėją, pateikimo faktą ir laiką, taip pat yra sudarytos protingos galimybės ją išsaugoti ir atsispausdinti. Tai darbdaviai dažnai klausia, ar tas sutikimas darbuotojo rašytinis dirbti viršvalandžius būtinai turi būti išreiškiamas fizinėme popieriaus lape. Tai mūsų atsakymas, kad tikrai ne.
tinkamu rašytiniu sutikimu yra laikomi ir tie atvejai, kai sutikimas yra perduodamas elektroniniu paštu, trumpąją SMS žinutę, pavyzdžiui, per tam tikras susirašinėjimo programėlės ir panašiai, su sąlyga, kad atitinka mano minėtus jau tuos reikalavimus. Tai yra įmanoma nustatyti turinį, pateikėją, faktą ir laiką ir yra sudarytos galimybės išsaugoti ir atsispausdinti. Taip pat, kalbant apie sutikimo formą, dažnai darbdaviai irgi klausia, ar yra patvirtinta kažkokia pavyzdinė tokia sutikimo forma. Tai atsakymas būtų ne, pavyzdinės formos nėra, darbuotojo sutikimai išreiškia laisva forma, į ką svarbiausia yra atsižvelgti, kad būtų aiškiai išreikšta darbuotojo valia dirbti viršvalandinį darbą. Na ir kad tas pats perdavimas raštu atitiktų būtent mano jau minėtas sąlygas. Taip, toliau irgi dažnai pasitaikantis klausimas, kaip minėjau, tai yra dėl išankstinio darbuotojo sutikimo, tai irgi dažnai klausiama, ar gali darbuotojas išreikšti sutikimą dirbti viršvalandžius, nenurodant konkrečių atvejų. Na, pavyzdžiui, tiesiog išreikšti sutikimą dirbti viršvalandžius pagal poreikį, arba nurodant tam tikrą laikotarpį, pavyzdžiui, metų laikotarpį, mėnesio laikotarpį, tačiau neįvardijant konkrečių atvejų. Tai mes laikomės pozicijos, kad toks sutikimas visgi prieštarautų darbo kodekso nuostatoms, na ir siekiant įgyvendinti tiek teisinio apibrėžtumo, tiek teisėtų lūkesčių principus, darbuotojui turi būti sudaroma galimybė apsispręsti dėl viršvalandinio darbo kiekvienu konkrečiu atveju. Taip, toliau tam tikri ypatumai dėl viršvalandinio darbo esant suminiai darbo laiko apskaitai. Tai sumininkams iš esmės viršvalandžiai gali susidaryti dviem atvejais. Visų pirma, viršijant apskaitinio laikotarpio bendrą darbo laiko trukmę. Na, pavyzdžiui, buvo numatyta, kad per 3 mėnesių apskaitinį laikotarpį darbuotojas turi išdirbti 200 valandų, tačiau jis išdirbo 205 valandas. Tai atitinkamai 5 valandos yra viršvalandinio darbo. Na ir antrasis atvejis, kada sumininkui susidaro viršvalandžiai, tai viršijant darbo grafike numatytos konkrečios darbo dienos trukmę. Na, pavyzdžiui, konkrečią dieną pagal grafiką darbuotojas turėjo dirbti iki 20 valandos, tačiau dirbo iki 21. Tai atitinkamai ta 1 valanda yra viršvalandinė. Na ir kalbant apie pastarąjį atvejį, tai yra, kada viršvalandžiai susidaro būtent viršijant darbo grafike numatytą konkrečios darbo dienos trukmę, tai tokiu atveju yra reikalingas darbuotojo rašytinis sutikimas, na, apmokėjimas už viršvalandinį darbą turėtų būti vykdomas jau įprasta darbo užmokesčio mokėjimo tvarka, o ne apskaitinio laikotarpio pabaigoje. Toliau kitas pakeitimas dėl darbo dienos trukmės prieš šventinę dieną. Tai bendra taisyklė, kad švenčių dienų išvakarėse darbo dienos trukmė yra trumpinama 1 valandą, išskyrus pagal sutrumpintą darbo laiko normą dirbančius darbuotojus. Na, pavyzdžiui, mokytojai, medicinos tam tikri specialistai, sveikatos priežiūros tam tikri specialistai ir panašiai. Jiems netaikoma, tačiau visiems kitiems trumpinama turi būti 1 valanda prieš šventinę dieną. Darbo dienos trukmė. Na ir koksgi pakeitimas įsigaliojo, tai įstatymų leidėjas įtvirtino papildomą nuostatą, patikslino, kad jeigu dėl darbo organizavimo ypatumo ar nepertraukiamos darbdavio veiklos sutrumpinti darbo dienos darbuotojai nėra galimybės, už šią valandą yra apmokama kaip už viršvalandinį darbą. Iš esmės mes ir iki pakeitimo šio darbo kodekso laikėmės tos pačios pozicijos, kad visgi jeigu darbdavys dėl darbo organizavimo ypatumo negali trumpinti darbo dienos 1 valandą prieš švenčių išvakarėse, tai jis galėtų organizuoti darbą ir apmokėti kaip už viršvalandę. Na, bet dabar įstatymų leidėjas patikslino ir daugiau aiškumo šiuo atveju. Na ir mes laikomės pozicijos, kad yra reikalingas darbuotojo rašytinis sutikimas darbui tą valandą, išskyrus jau anksčiau mano minėtus išimtinius atvejus, kada darbuotojo sutikimas viršvalandiniam darbui nėra būtinas. Taip, dar kalbant apie prieššventinę dieną, tam tikras ypatumas esant suminiai darbo laiko apskaitai, tai darbdaviai irgi dažnai kreipiasi su klausimu dėl grafiko sudarimo.
Na, pavyzdžiui, sudaromas grafikas ir klausia, ar grafike iš karto prieš šventinę dieną reikia nurodyti trukmę 1 valandą trumpiau. Tai mes laikomės pozicijos, kad ne, darbo grafike turėtų būti nurodomas įprastinis laikas. Tai yra tiek, turėtų būti nurodoma, kad darbuotojas dirbs tiek, kiek turėtų dirbti be trumpinimo. Tai jeigu įprastai jis turėtų dirbti iki 20 valandos, tai grafike ir turėtų atsispindėti. Nu, vėliau pagal faktą darbuotojas dirbs valandą trumpiau pagal grafiką, tai atitinkamai, jeigu grafikė iki 20 valandos darbas, jis dirbs iki 19 valandos. Na, darbo laiko apskaitos žiniaraštyje jau yra žymama reali faktinė situacija, tai atitinkamai tokiu atveju darbo dienos trukmė prieš šventinę dieną grafike ir žiniaraštyje skirsis, nes žiniaraštyje jau bus 1 valanda trumpiau nei darbo pamainos grafike. Na ir visgi tuo atveju, jeigu darbdavys neturi galimybių trumpinti 1 valandą darbo dienos trukmės, o darbuotojas sutinka tą valandą dirbti, tai ta valanda yra apmokama kaip viršvalandinė ir sumininkam irgi turėtų apmokėjimas už tą 1 valandą kaip viršvalandinė būti vykdomas įprasta darbo užmokesčio mokėjimo tvarka, o ne apskaitinio laikotarpio pabaigoje. Taip, toliau perdodu žodį kolegijai. Taip, aš papildysiu dar dėl viršvalandžių, būtent iš darbo ginčų komisijų ir teismų praktikos. Tai buvo čia pernai metais tokia įdomesnė byla. Ir ką teismas pabrėžia, kad prievolė darbdaviui mokėti viršvalandžius atsiranda tik tuomet, kai darbdavys aiškiai išreiškia valią. Tai yra duoda nurodymą arba duoda sutikimą, kad darbuotojas dirbtų viršvalandžius. Ir šioje byloje buvo taip, kad teismas sprendė, kad darbuotojas neįrodė savo reikalavimų būtent dėl viršvalandinio darbo, konstatavus, kad jisai dirbo be darbdavės sutikimo. Ir teismas pažymėjo, kad darbdavio tylėjimas, neveikimas tai nėra aiški ir konkreti darbdavio valia, kad jisai nurodo dirbti viršvalandžius ir prisiima prievolę paskiau už juos sumokėti. Tai kaip ir kolegė Indrė minėjo, tai tie nurodymai ar sutikimai, kad taip dirbk viršvalandžius, gali būti pateikti nebūtinai rašytinę formą, tai gali būti SMS žinutė, taip, nes ne visą laiką galbūt įmanoma pasiekti darbuotoją elektroniniu laišku ir panašiai. Tai tikrai tos galimybės yra, bet tai turi būti aiškiai iš darbdavio iškomunikuota, kad aš tau nurodau dirbti, kad aš sutinku, kad tu dirbsi, jeigu darbuotojas, tarkim, praneša, kad aš nespėju ir panašiai, turi būti iš darbdavio iškomunikuota aiškiai, kad aš sutinku, kad tu dirbsi. Tada galima, kaip sakant, reikalauti ir apmokėjimų. Toliau, ką teismas dar pažymėjo, čia perėsim į kitą skaidrę. Taip, kad irgi labai svarbu irgi paminėti, kad pats darbo laiko trukmės viršymo faktas tai nėra pakankamas, kad galima būtų konstatuoti, jog darbuotojas dirbo viršvalandinį darbą. Tai vien to fakto nepakanka. Reikia, kaip ir minėjau, kad būtų darbdavio nurodymas, darbdavio sutikimas dirbti viršvalandžius ir tada atsiranda prievolė, kaip pasakyti, juos apmokėti. Ir šioje byloje buvo taip, kad įmonėje darbuotojo viršvalandžiai paaiškėjo jau po fakto. Jau po fakto, todėl teismas sprendė, kad negalima daryti išvados, kad viršvalandžiai buvo dirbami su darbdavio žinia. Taip, na ir toliau dar teismas ką pasisakė. Pereikime prie kitos skaidrės, šiek tiek. Na ir taip, dabar ką dar akcentavo teismas, kad pareiga įrodyti, kad darbdavė davė darbuotojui nurodymą dirbti viršvalandžius tenka darbuotojui, nors šiaip darbo santykiuose darbuotojas laikomas silpnesniąja šalim. Ir pagal darbo kodeksą, kad daugiau darbdaviui tenka įrodinėti įvairias aplinkybes, atleidimo iš darbo bylose tai apskritai darbdavys turi rodyti, bet čia teismas pasisakė, kad būtent šioj byloj tai jau reikėjo įrodyti darbuotojui. Na ir taip pat pabrėžia, kad viršvalandiniai darbai dirbami darbdavio nurodymu arba su darbdavio žinia,
O paties darbuotojo buvimas darbe, nors jisai ir viršė jam nustatytą darbo laiko trukmę ir galbūt būdamas darbe jisai ir darbo funkcijas kažkokias vykdo, bet vis tiek tai savaime nereiškia viršvalandinio darbo. Jeigu darbuotojas taip elgesi, nesant darbdavio nurodymo, darbdavio žinios. Nes tikrai būna tokių situacijų, kai darbuotojai, na, patys, kaip pasakyti, nusprendžia pasilikti po darbo, padirbėti ir taip toliau, o paskui kelia reikalavimą, tai va, aš sėdėjau penktadienį 3 valandas, po 17 valandos apmokėkite man. Tai taip neturėtų būti, nes turi būti iš darbdavio aiškiai iškomunikuotas sutikimas, leidimas, nurodymas tuos viršvalandžius dirbti. Taip, tai pereisim prie kitos temos - dienpinigiai. Taip, tai toliau kalbėsime apie dienpinigių dydžių mažinimą. Ir kalbant apie dienpinigių dydžių mažinimą, yra aktualus dienpinigių mokėjimo tvarkos aprašas patvirtintas vyriausybės. Na ir atsižvelgiant į šio aprašo nuostatas, mokami dienpinigiai yra skaičiuojami arba pagal vyriausybės nutarimų nustatytus maksimalius dienpinigių dydžius arba dienpinigiai apskaičiuojami pagal mažesnius dienpinigių dydžius, jeigu mažesni konkretūs dydžiai diferencijuoti pagal objektyvius kriterijus yra nustatyti kolektyvinėje sutartyje, na, o jeigu jos nėra vietinėme norminėme ar vidaus administravimą reglamentuojančiame teisės akte. Na ir mažinant dienpinigius negali būti nustatomi mažesni kaip 50% vyriausybės nustatytų maksimalių dienpinigių dydžių. Taigi čia reiktų akcentuoti, kad dienpinigiai, kaip jau ir minėjau, turi būti nustatyti mažesni tie dydžiai diferencijuoti pagal objektyvius kriterijus arba kolektyvinėje sutartyje, arba vidaus teisės akte. Nes irgi pakankamai dažnas klausimas iš darbdavių, ar galima dėl mažesnių dienpinigių dydžių sulygti darbo sutartyje. Tai mes laikomės pozicijos, kad tokiu susitarimu gali būti pažeidžiamas darbuotojų lygiateisiškumo ir nediskriminavimo principas. Na ir grįžtant prie to, ką jau minėjau, visgi dėl dienpinigių mažesnių dydžių turėtų būti susitariama ne darbo sutartyje, o tie dydžiai turi būti įtvirtinti arba kolektyvinėje sutartyje, arba vidaus teisės akte. Taip pat irgi dažnai pasitaikantis klausimas, tai o kur yra įtvirtinti tie objektyvūs kriterijai, tie visi atvejai, kuomet galima mažinti dienpinigių dydžius maksimalius, kur tai yra reglamentuota. Tai iš esmės teisės aktai nereglamentuoja tokių kriterijų sąrašo, kiekvienu konkrečiu atveju juos nustato ir diferencijuoja pats darbdavys, atsižvelgdamas į aplinkybių visumą. Na, pavyzdžiui, individualius vykdomos veiklos ypatumus, darbo sąlygas, darbo santykių geografinę erdvę ir panašiai. Taip pat svarbu paminėti, kad prieš nustatant dienpinigių dydžius arba jų mokėjimo tvarką vidaus teisės akte turi būti įvykdytos informavimo ir konsultavimo procedūros darbo kodekso nustatyta tvarka. Na, jeigu dienpinigių dydžiai yra nustatomi vidaus teisės akte, tai darbuotojai turi su juo būti supažindinti raštu, taip kaip tai numatyta darbo kodekso 25 straipsnio antroje dalyje. Visgi, jeigu mažesni dienpinigių dydžiai yra nustatomi ne vidaus teisės akte, o kolektyvinėje sutartyje, tai tokiu atveju kolektyvinė sutartis, įprastai turi būti skelbiama įprastais būdais darbovietėje, kad darbuotojai galėtų su ja susipažinti. Taip, dar norėčiau pateikti vieną pavyzdį, irgi pakankamai dažnas klausimas iš darbdavių pusės. Darbuotojas grįžta iš komandiruotės vos kelios minutės po vidurnakčio, na ir klausia, ar galima tokiu atveju mažinti dienpinigių dydžius. Taip pat pasitaiko ir klausimo, gal tokiais atvejais iš vis galima jų nemokėti. Tai dėl mokėjimo atsakymas vienareikšmis, mokėti reikia, nes dienpinigiai yra mokami už visas kalendorinės dienas praleistas komandiruotėje. Na, o dėl paties mažinimo, tai taip, dienpinigiai šiuo aptarimo atveju gali būti mažinti, jeigu darbdavys nustatyta tvarka, tokią atvejį nusimatė kaip objektyvų kriterijų mažinti dienpinigių dydžius. Tai taip, tokių atveju gali mažinti, iš esmės turi teisėtą pagrindą.
Tačiau priešingų atveju, jeigu to konkretaus atvejo darbdavys nėra nusimatęs kaip objektivaus kriterijaus dienpinigių mažinimui, tai jau dienpinigius turėtų apskaičiuoti pagal nustatytus maksimalius dienpinigių dydžius ir tų nustatytų dydžių nebūtų pagrindo mažinti. Taip, toliau perdodu Audroniai žodį, kolegijai. Taip, aš vėl papildysiu iš darbo ginčų komisijų ir teismų praktikos apie dienpinigių mažinimo kriterijus. Kaip ir kolegė minėjo, nėra tokio teisės akto, kuris išvardintų, kas yra tie objektyvūs mažinimo kriterijai. Bet turime vieną teismo nutartį. Ginčas irgi keliavo nuo darbo ginčų komisijos iki Vilniaus apygardos teismo, kuri galbūt kažkiek ir padėtų iš tikrųjų susigaudyti ir nustatyti tinkamai tuos kriterijus dienpinigių mažinimo. Šioje byloje darbuotojai buvo priteisti dienpinigiai, tiek darbo ginčų komisija taip sprendė, tiek ir apygardos teismas priteisė dienpinigius pagal maksimalius dienpinigių dydžius, pagal 100%. O apeliacinės instancijos teismas dar ir priteisė tikrai solidžią netesybų sumą, ir bylinėjimosi išlaidas. Tai darbdaviui tikrai toks nepalankus buvo sprendimas. Taip, ir teismas, matote skaidrėje, nurodė tokius dienpinigių mažinimo kriterijus, kaip pavyzdys vilkiko gamybos metai, krovinio svoris, automatinė pavarų dėžė, kondicionierius, nekalnuota vietovė ir panašiai. Dienpinigių mažinimo tvarka buvo darbuotojui pateikta ir pateikta jam suprantama šiuo atveju rusų kalba. Darbuotojas parašu patvirtino, kad su tvarka susipažino ir sutinka. Teismo vertinimu darbdavio nustatyti tie dienpinigių mažinimo kriterijai vis dėlto nebuvo konkretus. Teismo vertinimu jie buvo neapibrėžti, nekonkretizuoti. Nebuvo aišku, kada kiekvienu atveju kiek jie bus mažinami, kiek nebus. Taip pat teismas pasisakė, kad ta aplinkybė, kad darbuotojas pasirašytinai susipažino su komandiruočių įsakymais ir dienpinigių mokėjimo tvarka, atsižvelgiant į tų dokumentų nekonkretumą ir neišsamumą, nepatvirtina darbuotojo susitarimo su darbdave, kad tie dienpinigiai bus mažinami. Taip, ir į ką teismas išaiškino reikėtų atsižvelgti, tai pirmiausia į dienpinigių tikslą apskritai. Dienpinigių tikslas yra kompensuoti darbuotojų išlaidas, o ne atlyginti, tai nėra atlyginimas. Į dienpinigių mažinimo kriterijų objektyvumą, reiškia, kad visi tos sąlygos turi būti visiems taikomos vienodai. Ir į tinkamą informavimą tiek apie dienpinigių mažinimo kriterijus, tiek apie darbdavio nustatytą dienpinigių dydį konkrečiai komandiruotei. Ir kalbant apie tikslą, tai kaip ir minėjau, kad tikslas yra kompensavimas, tai nėra atlyginimas. Ir jie turėtų būti nustatyti tokie, kad dengtų darbuotojo išlaidas, kurių darbdavys nepadengia. Tai yra paprastai asmeninio pobūdžio išlaidos, tai galbūt apgyvendinimas, maitinimas ir panašiai. Taip, o kalbant apie objektyvumą, tai kaip ir minėjau, kad jie turi būti taikomi, nustatyti, sumažinti dydžiai visiems darbuotojams ir tai negali būti siejama su konkrečiu darbuotoju. Negali būti, pavyzdžiui, siejama, kad, tarkim, tas darbuotojas turėjo kažkokių nors darbo pareigų pažeidimų ir panašiai, tai turi būti objektyvus. Jokių būdų ne kažkam konkrečiam darbuotojui pritaikyti. Kriterijai, žodžiu, turi būti vienodi.
Taip, na ir vėlgi šitoj teismo nutartį taip pat teismas neišvardijo, kas galėtų būti tie objektyvūs mažinimo kriterijai. Tikriausiai ir neįmanoma įvardinti, nes galbūt vienoje įmonėje tas pats kriterijus bus objektyvus, atsižvelgiant į visas aplinkybės, kitoje nebus objektyvus. Bet teismas pažymėjo, kas būtent negali būti tais objektyviais kriterijais. Tai kaip ir minėjau, pavyzdžiui, darbuotojo padaryti darbo pareigų pažeidimai, stažas darbuotojo, darbuotojo užimos pareigos, kažkokie kiti diskriminacinio pobūdžio kriterijai. Ir taip pat, kas negali būti, tai negali būti numatytos dienpinigių žirklės. Na, pavyzdžiui, kad ten važiuojant, tarkim, ten į tokią ir tokią šalį mokami dienpinigiai nuo, tarkim, 60 iki 80%. Negali būti tokio neapibrėžto. Dienpinigių dydis turėtų būti konkretus. Pereisim toliau. Taip, jau perjungta skaidrė, ar ta nereikalinga? Aha, kažkaip užstrigau. Tai va, na ir šioje byloje teismas sprendė, kad darbdavė nebuvo konkreti, nebuvo konkrečiai apibrėžus, nebuvo tinkamai nustačius tos dienpinigių mažinimo kriterijus, na ir jai kilo pasiekmė, o pasiekmė mokėti maksimalaus dydžio dienpinigius. Taip, na ir darbuotojui buvo priteista pagal 100%, nepaisant to, kad buvo tvarkos nustatytos su nurodytais sumažintais dienpinigiais. Taip, tai tiek apie dienpinigius, eisim prie kitos temos - atleidimo ginčai. Na, šiek tiek statistikos. Statistika tikrai tokia gal ir stebinanti, sakyčiau, iš dalies. Dažniausiai ginčai yra dėl tokių atleidimo pagrindų, kaip matote. 58 straipsnis, na, tai kaip ir viskas daugmaž aišku dėl darbuotojo kalties. Tai reiškia, kad darbuotojas padaro kažkokį darbo pareigų pažeidimą. Ar neatvyksta į darbą, ar atvyksta neblaivus, ar kažkokias kitas darbo pareigas pažeidžia. 57 straipsnis taip pat labai dažnas. Tai yra darbdavio iniciatyva, tačiau be darbuotojo kalties. Na, pavyzdžiui, tarkim, mažinamas darbuotojų skaičius, darbdavys priverstas keisti darbo sutarties sąlygas, bet darbuotojas nesutinka ir panašiai. Na, ir tarp dažniausių taip pat pakliūna, kas tikrai, kelia tokį susidomėjimą, tai yra atleidimai pagal 55 straipsnį, kas yra darbuotojų iniciatyva, be svarbių priežasčių. Tai čia pakalbėsime atskirai, bet, tikrai keista, kad jie yra tarp dažniausių ir situacijų tikrai būna įvairių. Kartais darbuotojai sako, kad privertė parašyti, dažnas toks būna teiginys, privertė rašyti, pasikvietė į kabinetą ir užstojo duris ir panašiai. Girdime tokius pasakojimus, būna situacijų, kai sako, kad parašas yra ne jo. Tai darbo ginčų komisija, kadangi mes neturim savo kažkokių ekspertų, kaip teisme, tarkim, yra ekspertai, tai darbo ginčų komisija parekomenduoja tokiu atveju ieškovui kreiptis į policiją dėl parašo ekspertizės ir tuomet jis gali kreiptis į darbo ginčų komisiją antrą kartą. Na, o būna dar ir tokių situacijų, kad prašymo iš viso net nėra. Prašymo nėra, o atleidimas yra. Na, tai tokias bylas, aišku, jau yra lengviau išspręsti, nes nesant prašymo, tai darbdavys neturi teisės atleisti darbuotoją. Na ir eina toliau, turime toliau retesnius atvejus, tai darbuotojai būna atleidžiami dėl to, kad darbdavys sprendžia, kad nepateisino lūkesčių išbandymo termino metu, būna darbuotojai ginčyje, taip pat 56 darbuotojų iniciatyva dėl svarbių priežasčių. Dėl 56 straipsnio tai norėčiau atkreipti dėmesį ir duoti tokį patarimą darbdaviams, nes čia irgi pasitaiko tokie ginčai. Būna darbuotojas pateikia prašymą pagal 56 straipsnį, tai reiškia savo norų, savo iniciatyvą
dėl svarbios priežasties. Na, pavyzdžiui, tarkim, svarbi priežastis yra numatyta tame straipsnė. Tai kaip pavyzdys, 2 mėnesius ir ilgiau atlyginimas nemokamas. Arba, pavyzdžiui, yra liga ar negalia, kuri trukdo tinkamai toliau dirbti. Arba suėjo pensinis amžius, na ir panašiai. Ir kitos sąlygos, kurios numatytos tame 56 straipsnėje. Na ir būna tokių situacijų, kad darbuotojas pateikia pagal šį straipsnį prašymą, pagal jį beje priklauso ir išeitinė išmoka. Nu, darbdavys, darbdavio supratimu nėra tų priežasčių. Na, tarkim, atlyginimas nevėluoja 2 mėnesius, tarkim, vėluoja 1 mėnesį. Ir vietoj to, kad paaiškintų darbuotojui, kad nesutinku tenkinti tavo prašymą ir tuomet darbuotojas tiesiog dirba toliau, tai būna tokiu atveju, kad darbdavys paima ir atleidžia tą darbuotoją kitų straipsnių. 55. Darbuotojo iniciatyva be svarbių priežasčių. Tai tokiu atveju darbuotojai dažnai pas mus laimi. Ginčų komisija būna, kad pripažįsta, kad atleidimas neteisėtas, nes darbuotojas neišreiškia valios nutraukti sutartį būtent pagal 55 straipsnį. Tai čia tikrai norėtųsi nekreipdėmės ir pasikartosiu duoti tokį patarimą darbdaviams, jeigu matote, kad nėra pagrindo jūsų supratimu, atsisakykite tenkinti prašymą. Tada darbuotojas galbūt vėliau pateiks prašymą pagal 55 straipsnį, galbūt pasiūlys šalių sustarimų ir panašiai, bet jeigu nematote pagrindo, tai ir nenutraukite ir jokių būdų netaikykite kažkokių kitų straipsnių, dėl kurių darbuotojas prašymą neteikė. Tai toks būtų galbūt pastebėjimas ir patarimas. Na ir toliau pereisim prie šių konkrečių dažniausių ginčų. Labai trumpai, čia irgi praktika yra iš darbo ginčų komisijos perėjusi iki Lietuvos aukščiausiojo teismo. Dėl 58 straipsnio, būtent dėl darbo pareigų pažeidimo. Tai šioje byloje teismas akcentavo tai, kad yra labai svarbu paprašyti iš darbuotojo pasiaiškinimo dėl darbo pareigų pažeidimo. Tikslas yra, kad darbdavys turėtų visą informaciją ir tik turėdamas visą informaciją jis iš esmės gali priimti teisingą sprendimą. Jeigu nepaprašo pasiaiškinimo, kažkokios aplinkybės gali būti darbdaviui nežinomos ir vėliau persikėlus, tarkim, jau į ginčą nagrinėjantį organą, gali paaiškėti, kad nebuvo taip vis dėlto, kaip darbdavys manė. Kitas dalykas tai yra procedūra. Paprašyti pasiaiškinimo yra numatyta darbo kodekse ir procedūros pažeidimas irgi gali lemti, kad atleidimas yra neteisėtas. Taip, dabar dėl pačio to pareikalavimo pasiaiškinti, tai darbdavio reikalavimas pasiaiškinti gali būti išreiškiamas tiek žodžiu, tiek raštu. Aišku, visada mes tai rekomenduojame viską raštu, dėl to, kad žiūrint į priekį, jeigu galvosime, kad galbūt darbuotojas inicijuos ginčą, kad turėti įrodymus, kad tikrai darbdavys laikėsi procedūros, tikrai pareikalavo pasiaiškinti, geriau būtų rekomenduotina rašytinė forma. Na ir darbdavys, aišku, turi nurodyti konkrečiai, ką konkrečiai darbuotojas pažeidė. Kartais būna tokių labai abstrakčių darbdavio reikalavimų, kad prašau pasiaiškinti dėl darbo pareigų pažeidimo, nes netinkamai vykdėte darbo funkcijas ten tokią dieną. Tai nėra aišku. Turi būti labai konkretus, nurodytas darbo drausmės pažeidimas. Kaip ir minėjau, rekomenduotina būtų parašyti raštu, ne žodžiu, nes čia teismas irgi pasisako vėliau, kad kilus ginčui dėl šio reikalavimo įgyvendinimo, pareiga įrodyti jo faktą turinį tenka darbdaviui. Na ir dar teismas pastebėjo, kad, tarkim, jeigu darbdavys nevykdo savo pareigos supažindinti darbuotoją su jo pareigomis, tai tarkim pareigybinė instrukcija ir panašiai, na ir darbuotojas nors ir buvo atidus, bet būtent dėl nežinojimo neatliko kažkokių savo pareigų ar atliko netinkamai, tai tokie darbuotojų veiksmai jau negali būti kvalifikuojami kaip kalti ir negali būti atsakomybės pagrindas.
Na, kitas, kaip ir dažniausias atleidimo pagrindas, kuris būna ginčiamas, tai yra 55 straipsnis, kaip ir minėjau, darbuotojo iniciatyva be svarbių priežasčių. Tai čia teismai akcentavo, kad labai svarbi yra tikroji darbuotojo valia. Na ir teismas nurodė, jeigu būtų nustatytas faktas, kad darbuotojas pareiškimo nepasirašė, nėra jokio prašymo, reiškia, tai reikštų, kad jo valios nutraukti darbo santykius iš viso nebuvo. Na, tokios bylos tikrai sprendžiamos paprastai ir lengvai. Na, jeigu būtų nustatyta, kad parašas pareiškime yra darbuotojo, tuomet darbo sutarties nutraukimo neteisėtumas galėtų būti konstatuotas tik darbuotojui įrodžius, kad pareiškimo turinys neatitinka jo tikrosios valios, o yra pasirašytas dėl kažkokios neteisėtos įtakos. Taip pat teismas pažymėjo, kad darbo sutartis gali būti nutraukta nuo bet kurios pareiškime nurodytos datos. Kaip žinia, šiuo atveju reikia įspėti darbdavį prieš 20 kalendorinių dienų, na, bet jeigu darbdavys sutinka, tai gali būti ta data ir ankstesnė. Na ir taip pat teismas pažymėjo, kad nutraukiant darbo sutartį šiuo pagrindu nėra privaloma nurodyti priežastis. Priežastis yra svarbu nurodyti, tarkim, pagal 56 straipsnį, kuris yra būtent atleidimas dėl svarbių priežasčių, o šiuo atveju priežasties nurodyti nebūtina, tiesiog svarbu nurodyti, kokiu pagrindu darbuotojas teikia prašymą ir nuo kokios datos prašo nutraukti sutartį. Beje, jeigu darbuotojas pateikia neaiškų prašymą, tai irgi rekomenduotina darbdaviams irgi užbėgant, kaip sakant, įvykiam už akių, kad nekiltų kažkokie ginčiai, prašyti tiesiog patikslinti prašymą. Nes būna, kad darbuotojai nurodo be datos arba nenurodo straipsnių, tai tiesiog šiek tiek, vis tiek darbdavys yra, kaip pasakyti, daugiau galbūt išmanantis, jam keliami aukštesni standartai, tiesiog šiek tiek pakonsultuoti darbuotoją ir paprašyti, kad jis patikslintų savo prašymą. Na ir kitas dar vienas dažniausių atleidimo pagrindų. Tai būtų 57 straipsnis, tai bet dar šiek tiek apie 55 sugrįšiu dėl būtent tos valios. Vėlgi, teismas labai tą pabrėžia, kad sprendžiant tokį ginčą reikia aiškintis, kokia buvo tikroji to darbuotojo valia, aiškintis galima iš įvairių aplinkybių ir yra labai svarbu, koks yra to darbuotojo statusas. Na, tarkim, jeigu darbuotojas užima kažkokias aukštas pareigas, tai jam tikrai bus keliami aukštesni standartai. Jeigu darbuotojas yra žemesnės, nekvalifikuotas, tarkim, darbininkas ir panašiai, tai jam negalima kelti labai aukštų reikalavimų, kad jis privalėjo žinoti visus teisės aktus ir viską tinkamai padaryti. Tai šitas aplinkybės reikia atsižvelgti. Na ir faktą, kad tas prašymas netitiko jo tikrosios valios, turi įrodyti pats darbuotojas. Taip, na ir dėl 57 straipsnio, kai darbdavys atleidžia darbuotoją be darbuotojo kaltės, bet turi tam tikras priežastis. Tai čia teismas akcentavo, kad labai svarbu yra užtikrinti, kad būtų užtikrinta darbdavio pareiga, kad jisai siūlo laisvas darbo vietas. Ir teismas pažymėjo, kad šią pareigą darbdavys privalo vykdyti visą įspėjimo laikotarpį, net ir atleidimo iš darbo dieną. Nors darbo kodeksas nurodo 5 dienos iki pabaigos, bet teismas aiškina, kad įskaitant ir atleidimo iš darbo dieną. Kitas darbas darbuotojui gali būti siūlomas atsižvelgiant į jo profesiją, kvalifikaciją ir panašiai, sveikatos būklę. Bet jeigu darbuotojas nesutinka arba tokio darbo nėra, gali būti siūlomas ir bet koks kitas darbas. Informacija apie laisvas darbo vietas gali būti pateikiama ir individualiai, ir viešo paskelbimo būdu.
Darbuotojas į kitą darbą gali būti perkeliamas ir darbdavio pasiūlymų, ir pats darbuotojas irgi gali siūlytis, matydamas, kad yra laisvų darbo vietų, siūlytis, kad jį perkeltų kažkur kitur. Taip, toliau teismas dar užakcentavo, kad pagrindą nutraukti sutartį šio pagrindu sudaro juridinių faktų visuma. Tai pirmiausia, turi būti realūs darbo organizavimo pakeitimai. Yra buvę bylų, kai buvo nustatyta, kad tie pakeitimai buvo fiktyvūs. Pavyzdžiui, atleidžia darbuotoją, praeina mėnuo laiko ir į tą pačią poziciją priima kitą darbuotoją. Tai, akivaizdu, kad yra fiktyvu. Taip pat labai svarbu laikytis įspėjimo terminų. Vieni darbuotojai turi būti įspėjami prieš mėnesį, kiti prieš 2, tam tikros darbuotojų kategorijos netgi prieš 3 mėnesius. Taip pat turi būti laikomasi atleidžiamų darbuotojų atrankos reikalavimų. Yra tam tikros prioritetinės grupės, kurios turi pirmenybę būti paliktos dirbti, jeigu atleidžiami keli darbuotojai iš tų pačių pozicijų. Ir laikotarpiu nuo įspėjimo apie nutraukimą ir iki 5 darbo dienų iki įspėjimo pabaigos darbovietėje nėra laisvos darbo vietos, į kurią darbuotojas galėtų būti perkeltas, jam sutinkant. Ir toliau trumpai pereisim dabar jau prie kitos temos. Taip, tai toliau pristatysiu paskutinę mūsų šiandienos temą, tai yra darbuotojo padarytos turtinės žalos atlyginimą. Tai trumpai apie žalos išieškojimo tvarką. Darbuotojo padaryti ir jo gera valia šalių susitarimo natūra arba pinigais neatlyginta žala gali būti išskaitoma iš darbuotojai priklausančio darbo užmokesčio darbdavio rašytinių nurodymų. Išskaitos dydis negali viršyti 1 mėnesio darbuotojo vidutinio darbo užmokesčio dydžio net ir tuo atveju, jeigu buvo padaryta didesnė žala. Tuo atveju, jeigu išskaitos dydis viršija darbuotojo 1 mėnesio VDU, darbdavys turėtų dėl žalos atlyginimo kreiptis į darbo ginčų komisiją. Taip pat į darbo ginčų komisiją reiktų kreiptis ir tuo atveju, jeigu praleisti išskaitos terminai. Darbdavio nurodymas išieškoti šią žalą gali būti priimtas ne vėliau kaip per 3 mėnesius nuo žalos paaiškėjimo dienos. Toliau dėl išskaitų iš darbo užmokesčio, jos yra griežtai ribojamos teisės aktų. Išskaitos gali būti daromas iš darbuotojo darbo užmokesčio tik įstatymuose nustatytais atvejais. Ir atsižvelgiant į darbo kodekso 150 straipsnio 2 dalį, vienas iš tų išskaitos pagrindų būtent ir yra atlyginti žalai, kurią darbuotojas dėl savo kalties padarė darbdaviui. Taigi darbdavys turi teisę duoti nurodymą padaryti išskaitą ne vėliau kaip per 1 mėnesį nuo tos dienos, kurią sužinojo ar galėjo sužinoti apie atsiradusį išskaitos pagrindą. Ir darant nustatytą tvarką išskaitas iš darbuotojo darbo užmokesčio, labai svarbu yra atsižvelgti į civilinio proceso kodekso 736 straipsnį, kuriame yra nustatyti tokių išskaitų dydžiai leidžiami. Dabar dar šiek tiek norėčiau patikslinti, kalbėdama apie žalos atlyginimą, išskaitų darymą, paminėjau 2 skirtingus terminus, tai yra vienas 3 mėnesių trukmės, kitas mėnesio trukmės ir norėčiau šiek tiek pateikti mūsų poziciją, kaip tos terminus galima atriboti. Tai mes laikomės pozicijos, kad po žalos paaiškėjimo per 3 mėnesius turi būti nustatyta žalos dydis ir žalą padaręs asmuo. O tai nustačius jau atsiranda pagrindas daryti išskaitą iš darbo užmokesčio, dėl kurios vykdymo darbdavys turi duoti nurodymą jau ne vėliau kaip per 1 mėnesį. Taip pat dar kalbant apie išskaitas, norėčiau atkreipti dėmesį į porą aspektų, dėl ko ir darbdaviai patys pakankamai dažnai kelia klausimus. Tai visų pirma dėl kolektyvinės atsakomybės. Pavyzdžiui, kreipiasi darbdavys, nurodo situaciją.
Pamainoje dirbo 5 žmonės ir būtent tuo laiku, kada dirbo ta konkreti pamaina, darbdaviui buvo padaryta žala. Tačiau darbdavys nežino tiksliai, kas padarė žalą, darbuotojai neprisipažįsta ir panašiai. Na ir klausia, ar tokiu atveju galėtų tą žalą padalinti visiems toje pamainoje dirbusiems darbuotojams ir išskaityti iš darbo užmokesčio. Tai iš esmės darbo kodeksas aplamai nereglamentuoja kolektyvinės darbuotojų atsakomybės ir jeigu žala yra padaroma galimai kelių darbuotojų, tai darbdavys visgi kiekvienu konkrečiu atveju turi nustatyti konkretaus kiekvieno darbuotojo veiksmus kaltus ar neveikimą, spręsti dėl žalos dydžio. Na, visgi nenustačius darbuotojo kaltės fakto, priežastinio ryšio, turtinė atsakomybė iš esmės negalėtų būti taikoma. Taigi čia labai svarbu atsižvelgti tai, kad pagrindas išieškoti žalą atsiranda, kai turima informacija nekelia pagristų abejonių dėl žalos atsiradimo fakto ir ją padariusio asmens. Taip pat kitas dažnai irgi keliamas klausimas, tai yra dėl išskaitų darymo, kai darbuotojas sutinka žalą atlyginti gera valia. Na ir darbdaviai tokiu atveju klausė, jeigu darbuotojas sutiko tą žalą atlyginti gera valia, ar galima daryti išskaitą iš šio darbo užmokesčio, ar galima tą žalą išskaityti. Tai mes laikomės pozicijos, kad ne, tai nėra teisėtas pagrindas išskaitos darimui. Jeigu darbuotojas sutiko žalą atlyginti gera valia, atitinkamai pats darbuotojas turėtų tą konkrečią sumą, tarkime, iš savo sąskaitos pervesti į darbdavio sąskaitą, tačiau tokiu atveju ne pats darbdavys turėtų daryti išskaitas iš darbuotojo darbo užmokesčio. Taip, dar labai trumpai apie civilinio proceso kodekso pakeitimus. Tai kaip minėjau, 736 straipsnėje yra nustatyti leistini dydžiai. Pernai Liepos mėnesį tie dydžiai keitėsi, tai aš jau čia jų atskirai nebepristatinėsiu, tik žiniai, kad tie dydžiai keitėsi ir jau darant išskaitas iš darbuotojų darbo užmokesčio reikia vadovautis pakeistais naujais dydžiais. Taip pat norėčiau trumpai pristatyti apygardos teismo nutartį civilinėje byloje, pakankamai nauja nutartis šių metų kovo 26 dienos dėl žalos pagal rangos sutartį atlyginimo, pagal civilinę sutartį. Tai labai trumpai ginčo esmė: darbuotojas pažeidė darbų saugos taisyklės statybose. Jis tinkamai nemūvėjo apsauginio šalmo, nebuvo tinkamai prisisegęs apsauginio diržo. Tokį pažeidimą atliko 2 kartus. Generalinis rangovas, kurio objekte dirbo darbuotojas, pašalino jį iš statybvietės ir skyrė 800 € baudą darbdaviui pagal jų tarpusavio rangos sutartį. Iš esmės generalinis rangovas ir ta įmonė, darbdavys, buvo sudarę rangos sutartį, civilinę sutartį, ir viena iš tos sutarties nuostatų būtent ir buvo dėl baudos skyrimo, jeigu tos įmonės darbuotojai statybvietėje nesilaiko darbų saugos reikalavimų. Na ir įmonė sumokėjo baudą generaliniam rangovui ir kreipėsi į teismą su reikalavimu, kad darbuotojas, su kurio darbo santykiai tuo metu jau buvo nutrūkę, kompensuotų šią sumą kaip darbdaviui padarytą žalą. Taigi, ką nustatė ir ką nusprendė teismas? Teismas nustatė, kad darbuotojas nebuvo supažindintas su tuo, kad jo darbo pareigų pažeidimas gali užtraukti baudą darbdaviui, kurią jis turės atlyginti. Teismas atmetė darbdavio reikalavimą ir nurodė be kita ko, kad darbdavys neįrodė, jog darbuotojas buvo informuotas apie žalą, žalos atsiradimas buvo darbdavio prisimta verslo rizika, na ir darbuotojas negalėjo numatyti tokių pasekmių. Taigi, kokią išvadą galima daryti atsižvelgiant į šią teismo nutartį? Kad jeigu žala atsiranda būtent civilinių susitarimų pagrindu, be kita ko yra svarbu atsižvelgti, ar darbuotojas buvo supažindintas su tuo, kad jo atitinkamas darbo pareigų pažeidimas gali užtraukti baudą darbdaviui, kurią jis turės jam atlyginti. Tai yra, reikia įsivertinti visuomet, ar darbuotojas galėjo numatyti tokias savo veiksmų pasekmes. Na ir tuomet toks kaip ir patarimas darbdaviams būtų, kad visgi darbuotojai turėtų būti
supažindinti su galimomis pažeidimų pasekmėmis, pavyzdžiui, baudomis pagal sudarytus civilinius susitarimus. Na ir visgi darbdavys verslo santykių rizikos negalėtų perkelti automatiškai darbuotojų, tai kaip ir ginčio pristatyto atveju būtent baudų pagal sudarytus civilinius susitarimus. Taip, toliau perdodu žodį kolegijai. Liko visai nedaug, bet pabandysiu dar labai vieną tokį akcentą paminėti. Nežinau, kiek iš klausytojų įdarbina užsieniečius mūsų praktikoje, tai matome, kad iš visų besikreipiančių ieškovų 28% pernai sudarė būtent užsieniečiai ir iš jų 24% būtent trečiųjų šalių piliečiai. Ir darbo kodekse yra tokia nuostata, reikėtų atkreipti dėmesį, kad čia būtent kai darbdavys inicijuoja ginčą darbuotojui dėl žalos atlyginimo, tai jeigu to darbuotojo nuolatinė gyvenamoji vieta yra kitoje valstybėje, tai darbdavys inicijuodamas ginčas ir turi kreiptis į tą kitą valstybę, kurioje darbuotojas nuolatos gyvena. Nebent kilus ginčui šalis susitartų ginčą nagrinėti darbo kodekso nustatytą tvarką. Praktikoje mes tokių sutarimų aš nesu susidūrus, nemačiau. Paprastai jau darbuotojai, jau kalbėti apie trečiųjų šalių piliečius, tai kažkur va taip ir dingsta tą žalą padarė. Na ir čia buvo ginčas taip pat darbo ginčų komisijoje ir teismuose ir visur buvo atsisakyta nagrinėti, būtent dėl šitos darbo kodekso nuostatos. Taip, dar truputėlį perėsim į kitą skaidrę. Ką teismas išaiškino, kad darbuotojo gyvenamosios vietos deklaravimas Lietuvoje būtent šiuo atveju reiškia, kad darbuotojas siekia išpildyti reikalavimus leidimui gyventi Lietuvoje gauti. Reikia deklaruoti tam, kad gautų leidimą gyventi Lietuvoje. Tačiau teismo vertinimu tai nėra pakankamas pagrindas konstatuoti, jog darbuotojo nuolatinė gyvenamoji vieta yra Lietuvoje. Tai va, tai šiuo atveju teismas atsisakė, pabrėžia, kad tas deklaravimas Lietuvoje tik tai tam, kad gauti leidimą, tai nereiškia, kad tai yra jo nuolatinė gyvenamoji vieta Lietuvoje. Na ir darbdaviai, reiškia, įdarbindami tokius trečiųjų šalių piliečius, iš esmės, prisiema riziką. Šiuo atveju ginčas buvo toks, kad darbuotojas buvo Baltarusijos pilietis. Na ir darbdaviai prisiema riziką, kad žalos atsiradimo atveju ginčas nebus teismingas nei darbo ginčų komisijoje, nei Lietuvos teismuose. Tai va, yra tarp kitko tam tikros išimtis. Pavyzdžiui, jeigu tarkim yra susitarimas, kad ginčą nagrinėsime pagal darbo kodeksą, tai jeigu tai yra ES pilietis, tai taip, darbo ginčų komisija nagrinėtų, bet jeigu tai yra trečiųjų šalių pilietis, tai vis dėlto nagrinės teismas, darbo ginčų komisija nenagrinės, nes ten yra tarptautinės dvišalės sutartis ir pagal jas yra numatyta, kad ginčiai sprendžiami teismuose. Tarptautinės dvišalės sutartis galima rasti Užsienio reikalų ministerijos puslapyje. Tai tiek trumpai, jau turbūt ir viršiom laiką, tai turbūt bandysim gal klausimus atsakyti, nežinau. Taip, ačiū labai. Čiate mačiau, kad yra klausimų ir mačiau, kad ir atsakymų jau yra į kai kurios klausimus. Tas laikas čia toks yra apytikslis ir jeigu tikrai būna svarbių klausimų dalyviams, mes jau taip lygiai 10 valandą nestabdom šito renginio ir kol gali lektoriai, kol gali ir nori dalyviai, tai galime pasilikti. Man labai va čia ta pabaiga jūsų įdomi pasirodė apie trečiųjų šalių ar apskritai apie užsieniečių samdymą, nes mes tą stebėjome irgi tų ginčių, bet ten buvo priešinga situacija, kada darbuotojas trečiųjų šalių pilietis kreipėsi dėl dienpinigių išmokėtų, dėl kažko tai ar ne ir nagrinėja, nes reiškia pagal darbdavį tada vieta skaitosi nagrinėjimo šalis Lietuva, ar ne, aš taip suprantu, o jeigu jau darbuotojas būtų padaręs žalą, ten ta pati Ukraina būtų ar kažkas, tai jau persikelia į darbuotojo šalį teiseną ir nagrinėjimą. Taip, visiškai teisingai, bet nebent yra dar viena išimtis. Labai svarbi vieta, kur tikrai turbūt nepagalvoja niekas. Taip, čia yra tikrai didelė rizika darbdaviams, nes yra tokia rizika, kad nebus kaip išsinagrinėti to ginčo. Yra viena išimtis, kad jeigu darbuotojas inicijavo ginčą,
darbdavys yra Lietuvoje registruotas surinktas asmuo, tai viskas tvarkoja, darbo ginčų komisija nagrinėja. Ir jeigu darbdavys nesutinka su darbo ginčų komisijos sprendimu ir kreipiasi į teismą, tai teismas nagrinėja, nes teismas sprendžia, kad čia yra tas pats ginčas besitęsiantis, jisai nagrinėja, jis nenurodo darbdaviui kreiptis į ten Baltarusiją, Ukrainą ar panašiai. Tai va, bet čia mes kalbėjom apie tai, kai darbdavys ginčą inicijuoja. Tai čia yra darbo kodekse numatyta tokia imperatyvi norma. Tai yra imperatyvi norma ir, na, jis negali inicijuoti ginčio čianais, jisai turi inicijuoti pagal darbuotojo nuolatinę gyvenamąją vietą. O kartais, kai mes turime dvišalės, tarptautinės kažkokias tai civilinės sutartis, tai būna, kad juose netgi nusirodoma, kad kur bus nagrinėjami ginčiai, jeigu ką, jeigu kiltų ginčiai, tai su darbuotoju taip negalima nusirodyti darbo sutartį. Pagal darbo kodeksą kilus ginčui, ne iš anksto. Bet darbo sutartį negalima nusirodyti, kad Lietuvoje būtų nagrinėjami ginčiai visi, jeigu jie kiltų. Numatot, su ES piliečių galima būtų, manau, nusimatyti ir būtų nagrinėjama, bet su trečiųjų šalių piliečiais, na, yra kitaip. Yra, kaip ir minėjau, ten yra tarptautinės dvišalės sutartis tarp Lietuvos ir tų trečiųjų šalių. Ir ten būtent numatyta specifinė norma, kad nagrinėja teismai. Darbo ginčų komisijos, na, sprendimas, jeigu ir būtų priimtas, jis būtų niekinis, jis neturėtų jokios vykdomosios galios. Nes darbo ginčų komisijos sprendimai nėra vykdomi užsienyje, turi būti teismo sprendimas. Taip. Labai įdomus momentai, nes iš tikrųjų dabar yra daug ir nebūtinai, sakykime, ten transporte ar kažkur tai gamyboje, bet tikrai yra ir aukštos pridėtinės vertės teikiančių kompanijų paslaugas, sakykime, ir IT specialistai dirba užsieniečiai ir visokie projektų vadovai, teisininkai ir taip toliau, taip toliau. Tai reiškia, jeigu mes turime, va dabar aš čia fantazuoju. ES piliečiais nėra problema, aš kalbu apie trečiųjų šalių piliečius. Jo, bet jeigu mes turime Lietuvoje įsteigtą įmonę, kurios direktorius yra iš Indijos ar iš Singapūro, ar ne, tai ne ES reiškia, ir jisai padarė, būtent direktorius, tarkim, padarė kažkokią savo veikimu ar neveikimu žalą įmoniai, tai teoriškai teismas turi keliauti tenai, ar ne, kažkaip taip. Oho. Jeigu darbdavys inicijuoja ginčą, tai turi būti pagal to darbuotojo nuolatinę gyvenamą vietą. Taip. Tai yra klausimų čia, kaip dabar darom, ar jūs skaitot, ar man paskaityti klausimus? Tai kaip patogiau galite ir jūs skaityti. Tai mačiau klausimą, ar laimėjus projektą, kuriame numatytas darbo užmokestis darbuotojam atostoginiai priklauso automatiškai, kaip su darbo užmokesčiu susijusi socialinė garantija. Čia Jurgita užduoda ir čia, kaip suprantu, gal nežinau, ir Jurgita nori patikslinti. Čia eina kalba apie projektinius finansavimus, kada, reiškia, pelno nesiekiančios organizacijos gauna projektinės lėšas, tame tarpe būna darbo užmokestis ir visi darbuotojų reikalai, ar ne, Jurgita, jo? Taip, jeigu darbuotojas, tarkim, dirba su susitarimu dėl papildomo darbo ir laimėjus tą projektą, nuostatuose niekur nėra parašyta, kad, pavyzdžiui, atostoginiai yra neįtraukiami. Ir kai žmogus eina į atostogas, tai jisai išeina visuose projektuose į atostogas teisingai. Ir mes turėjom vieną atvejį, kai mums liepė sugrąžinti darbuotojus sumokėtus atostoginius, nes ateityje nepriklauso pagal projektinę veiklą, nes pinigai skirti tik tais dirbti. Kaip tokiu atveju reiktų elgtis, kaip yra teisingai, nes mes pirmą kartą taip susidūrėm. Bet čia gal labiau klausimas būtų ne apie patį atostoginį mokėjimą, bet iš kokio fondo jie bus tie pinigai paimti, ar iš darbdavio, ar iš projekto, aš teisingai suprantu? Taip, mums liepia paimti iš darbdavio, tačiau darbdavys, sakykime, negeneruoja pajamų niekaip kitaip, tik tais laimėdamas projektus, ar ne? Tai negali paimti kito projekto. Neturi komercinių pajamų. Aš gal irgi papildysiu, bet man labai įdomu, ar VDI turi tokių ginčių, kur figuruoja būtent projektinės algos, projektiniai apmokėjimai, nes ką mes pastebime šitoj srity, kad yra netitikimų su, tarkim, Lietuvos Respublikos darbo kodeksu ir teisės aktai su tuo pačiu atostoginiu, VDU skaičiavimu yra netitikimų. Ir kai mes turime projektinius darbuotojus, mes tada taip visą laiką bandom suprasti, ar čia bus darbo kodekso pažeidimas ar ne. Ir jeigu bus, tai tada, tai ką tada daryti reiškia?
Dabar taip Na, dėl tų ginčių, pačių. gin, mhm. Audronės. ginčių tokių, aha, atsiprašau, ginčių tokių nelabai kažkaip pastebėta, bet bendrai tai yra vis tiek, jeigu darbuotojas dirba kažkokį pagrindinį darbą ir šalia susitarė dėl papildomo darbo projekte, tai vis tiek yra vienas darbo teisinis santykis. Tai bendrai darbuotojų tos atostogos kaupėsi ir taip toliau. Čia gal Indrė patikslins, kokia dabar yra pozicija, kai yra pagrindinis ir papildomas darbas. E, Ginčiuose nepastebėjau tokių ginčių ir na, darbuotojui tikriausiai net ir nelabai svarbu, iš kur tos lėšos ateis, ar iš darbdavio, ar iš projektinių ten kažkokių lėšų. Jam svarbu, kad jam tos atostogos būtų suteikiamos vienos bendrai ir sumokėti atostoginį. Atostoginė yra vidutinis darbo užmokestis iš visų pareigybių turi Iš būti visų paimtas. projektų, taip. Taip pat irgi Taip, taip, pritarčiau. nes tai yra visos jo uždirbtos pajamos to darbuotojo. Taip, pritarčiau Audroniai, kad darbuotojai iš ties nesvarbu, iš kur tie pinigai ateina ir aplamai, ar iš to, ar iš kur tie pinigai, tai čia aplamai turbūt net ne mūsų kompetencija būtų aiškinti, tik tiek, kad darbdavys turi pareigą tinkamai atsiskaityti. Jeigu suteikia atostogas, tai tokiu atveju yra paliekamas vidutinis darbo užmokestis. O kalbant apie pakeitimus, irgi ką būtų galima atkreipti dėmesį, kad irgi šiais metais įsigalioja darbo kodekso 35 straipsnio pakeitimas, kuris reglamentuoja susitarimą dėl papildomo darbo, tai apima ir susitarimą dėl projektinio darbo. Ir tuoj patikslinsiu dabar, koks tai yra pakeitimas. 4 dalyje yra patikslinta, kad susitarime dėl papildomo darbo be kita ko turi būti nurodyta ir papildomų teisių ir pareigų suteikimo tvarka. Tai iki šio pakeitimo mes laikėmės pozicijos, kad, na, kadangi tai yra vis tiek vienas teisinis santykis ir pagrindinė funkcija yra ir tos papildomos funkcijos vykdymas, atostogos turi būti suteikiamos kartu. Tai reiškia, kad negalėtų vienose pareigose atostogauti, kitose dirbti. Tačiau yra suderinta pozicija ir su SADMu, kad vis dėlto po to pakeitimo šalis yra laisvos susitarti. Tai reiškia, šalis gali tartis, kad tarkime, atostogos bus kaupiamos, suteikiamos atskirai. Tai jeigu būtų toks šalių susitarimas, sudarant susitarimą dėl papildomo darbo, atitinkamai vienose pareigose galėtų atostogauti, kitose dirbti, išskyrus nepertraukiamą kasmetinių atostogų dalį. Dėl nepertraukiamos tos dalies yra pozicija irgi suderinta su SADMu, kad jau tokiu atveju turėtų abiejose pareigose atostogauti, bet jų ta likusi dalis, kuri nėra nepertraukiama, tai tikrai šalis galėtų atskirai. Taip pat kalbant irgi toks įdomus momentas, irgi yra suderinta pozicija su ministerija, kad anksčiau mes kaip laikydavomės pozicijos dėl atostogų nepanaudotų kompensacijos, kad jeigu nutrūksta sutarimas dėl papildomo darbo, nėra pagrindo išmokėti tokios kompensacijos, nes iš esmės santykis nėra nutrūkęs. Tai nutrūko tik susitarimas dėl papildomo darbo. Bet dabar vėlgi yra pozicija, kad jeigu šalis susitarė, kad atostogos kaupiamos atskirai, tai šalis galėtų susitarti, kad ir darbo santykių pasibaigimo atveju kompensacija gali būti išmokama. Ne darbo santykių pasibaigimo, atsiprašau, o į nutrūkus susitarimui dėl papildomo darbo kompensacija galėtų būti išmokama už tos sukauptus atostoginius vykdant papildomą funkciją. Oi, kaip įdomiai jūs čia pasakojat, nes iš tikrųjų keičiasi, reiškia, va šita vieta, keičiasi po pozicija, aiškinimas. Tai ir dabar aš gerai suprantu, kad jeigu darbuotojas turėjo papildomą projektinį darbą 3 mėnesius ir tuose 3 mėnesiuose jisai niekur jam nebuvo suteiktos jokios atostogos, tai pasibaigus šitam projektiniam darbui jam aišku jokia atostogų kompensacija nemokama, tiesiog tie priskaitimai sudalyvauja jo VDU, padidėjusiame VDU ar ne, ir jeigu jisai po to projektinio darbo 4 mėnesį išeitų atostogų, tai jo VDU būtų didesnis. Bet čia vat ir yra esminis momentas, kad yra paliekama laisvė šalims susitarti. Jeigu šalis bus susitarusios, kad darbuotojas vykdydamas tą papildomą funkciją, projektinę kažkokią funkciją, ar ne, kad jis atostogas kaups atskirai ir jie susitars, kad nutrūkus susitarimui dėl papildomo to projektinio darbo kompensacija bus mokama, atsižvelgiant į SADM poziciją, taip gali būti tokiu atveju kompensacija išmokama, nepaisant to, kad darbo santykiai su tuo darbuotoju
nepasibaigia, jis toliau vykdo pagrindinę funkciją kaip vykdęs. Tai vat, čia toks yra pakankamai svarbus pasikeitimas, nes anksčiau pozicija buvo griežta. Abiejose pareigose kartu turi atostogauti ir kompensacija yra nemokama. Mokama tik jeigu ir pagrindinio nutrūksta, ir papildoma. O šiuo atveju vat, yra toks pasikeitimas ir šalis gali susitarti. Jeigu jau šiuo metu yra sudaryti susitarimai ir šalis nėra nusistačiusios tų papildomų teisių visų garantijų gyvendinimo, tai, pavyzdžiui, dėl atostogų suteikimo, kompensacijos išmokėjimo ir panašiai, tai šalis bendrų sutarimų gali keisti to susitarimo sąlygą ir įtvirtinti papildomas sąlygas dėl atostogų suteikimo, apmokėjimo, kompensavimo ir panašiai. Ačiū labai, Jurgita, gavote atsakymą, ar ne? Iš dalies. Dalinai. Dėl tų fondų dėja negalime pakomentuoti, nes čia panašu, kad ne mūsų kompetencija. Taip, aš supratau dėl to, kad iš tikrųjų aš dabar atstovavau darbdavį, o ne darbuotoją. Tai aš norėjau sužinoti labiau, kaip darbdaviui elgtis ir iš kokių, ar gali iš projektinių lėšų mokėti šitos atostoginius. Ir va šito aš atsakymą išgirdau. Čia galbūt socialinės apsaugos ir darbo ministerija pabandyti pagal kompetenciją, bet kaip minėjau, iš savo pusės tai galim pasakyti, kad darbdavys turi vykdyti tas pareigas, tinkamai mokėti darbo užmokestį, atostoginius ir panašiai, bet jau dėl tų visų fondų šaltinių pinigų jau dėja negalėtume pasisakyti. Supratau, ačiū labai. Taip reziumuojant, supratau, kad ta VDI pozicija šitų būtent klausimų liberalėja ir reiškia, kad su tokiais darbuotojais galima susitarti atskirai. Dar tuose sutartyse gali būti susitarta, kad, tarkim, nėra už šitą projektą mokami atostoginiai. Ai, ne, atostoginiai tai turi būti mokami. Taip, turi būti mokami jau čia tiek tikrai manytina, kad negalima susitarti, nes pats darbo kodeksas įtvirtina, kad atostogų metu yra paliekami atostoginiai. Tik kur buvo mintis, kad šalis gali susitarti dėl atostogų suteikimo, tai yra kartu ar atskirai bus suteikiamos. Jeigu nesusitarė, tai mes laikomės pozicijos, kad tada kartu turi būti suteikiama ir dėl tos kompensacijos nutrūkus susitarimui dėl papildomo darbo. Iki pakeitimų nebuvo galimybės mokėti kompensacijos. Šiuo atveju atsižvelgiant į ministerijos poziciją, ir mes laikomės pozicijos, kad šalis galėtų susitarti, kad nutrūkus susitarimai dėl papildomo darbo, jeigu darbuotojas turi nepanaudotų kasmetinių atostogų, galėtų gauti kompensaciją. Ministerija laikosi pozicijos, kad tiesiog darbuotojas dėl to neatsidurtų prastesnėje padėtyje. Bet jeigu nėra susitarimų, tai galioja nėra susitarimo dėl atostogų suteikimo atskirai, kompensavimo ir panašiai, tai mes jau tada laikomės ankstesnės tos pozicijos, kad galioja ankstesni mūsų išaiškinimai, kad tokiu atveju jau atostogos suteikiamos kartu ir tos kompensacija už nepanaudotas atostogas nėra mokama nutrūkus susitarimui. Tai viskas labai priklauso, ar šalis susitars ir rekomenduotina kiek įmanoma detaliau aptarti tas atostogų suteikimą ir kitus niuansus dėl komandiravimo ir panašiai, siekiant teisinio aiškumo ir siekiant išvengti darbo ginčų. Kitaip sakant, nepalikti tokių neaprašytų dalykų, kad tarsi savaime suprantama, kad ten bus kažkaip, nes darbuotojai vienaip įsivaizduoja. Nes, pavyzdžiui, kad ir dažnas atvejis irgi dėl komandiravimo. Darbuotojas turi sutarimą dėl papildomo darbo ir jį komandiruoja tik viena iš tų pareigų, arba iš pagrindinių pareigų, arba iš papildomų. Ir klausia, o tai kaip tada su ta kita funkcija, ar ne? Pavyzdžiui, iš papildomų pareigų komandiruoja, o jisai dar pagrindinės pareigas turi vykdyti. Tai čia ir yra esmė, kad šalis turėtų kuo detaliau sudarydamos susitarimą tokius visus atvejus aptarti. Atostogų suteikimas, komandiravimo sąlygos ir panašiai. Tai ačiū labai, perbėgam dar trumpai kelis kitus klausimus. Tai aš čia klausiu, ar aš gerai supratau, kad dėl viršvalandžių darbuotojo sutikimas dirbti gali būti suderintas tiesiog ir elektroniniais laiškais susirašinėjant. Labai svarbu, kad būtų. Tikrai gali, jeigu atitinka darbo kodekso 25 straipsnio antroje dalyje nustatytas sąlygas. Tai yra, jeigu tokiu atveju darbdavys gali nustatyti turinį, kas pateikė, kada pateikė, yra galimybės protingos atsispausdinti, išsisaugoti, tai taip, jeigu kiltų pagristų abejonių dėl tokių sąlygų egzistavimo 25 straipsnio antroje dalyje nurodytų, tai įrodinėjimo našta tektų darbdaviui, bet šiaip tai taip, tikrai nėra tokio draudimo galima.
Tai į kitą klausimą turbūt jūs jau ir atsakėte įgoj. Čia man irgi visada buvo tas klausimas, ar darbuotojas pats savo nuožiūrą gali nuspręsti dirbti viršvalandžius ir paskui tiesiog mėnesio pabaigoje pastatyti prieš faktą darbdaviui, kad va taip jau nutiko, čia man tada reikėjo to, ten paskambino klientas, kažkas tai tokio. Tai jūs įgoj ir atsakėte, kad iš tiesų tai darbuotojas, jeigu nesuderinęs ar ne, va kažkokią kliento pageidavimą vykdo po darbo valandų, tai jis negali tikėtis ir atlyginimo kaip už viršvalandžius už tokį darbą. Gal čia dar Audronė galėtų patikslinti, nes aš ką norėčiau dar paminėti, dabar taip greit nerasiu tos teismų praktikos, buvo kažkokia ankstesnė teismų praktika taip, kad ten būtina yra susiderinti darbdavio žinioje, kad būtų dirbami, tačiau galimi tam tikri išskirtiniai atvejai, kada darbuotojas ir be darbdavio žinios galbūt dirba, bet jau ten būtina užbaigti kažkokį darbą ir panašiai, tai galbūt Audronė galėtų pakomentuoti, ar ta naujausia teismų praktika atitinka tuos ankstesnius išaiškinimus. Naujausiai tai teismas teigia, kad jeigu darbdaviui tie viršvalandžiai paaiškėjo jau po fakto, tai tarsi darbdavys jau nebeturi čia pareigos apmokėti, nes nebuvo jo nurodymo. Bet aišku, kilus ginčai, tarkim, darbuotojas turėjo netidėliodamas kažkokią avariją likviduoti, nebuvo galimybių čia dabar rašyti laišką, ar SMS žinutė puolė kažką tvarkyti, gaisrą kažkokį gesinti. Tai manau, ginčo atveju tikrai tas būtų atsižvelgiama, čia yra ypatingai svarbi aplinkybė. Bet jeigu darbuotojas pats nusprendžia, turiu laiko, galiu dar pabūti ofise, padirbėsiu, padarysiu, pats savo nuožiūrą, tai tada ne. Bet jeigu atsitiko kažkokia nelaimė, tai manau, tai yra ypatingai svarbi aplinkybė, ir čia jau teismas visai kitaip, manau, išnagrinėtų. Čia turbūt jūsų bus atsakymas į sekantį klausimą, Ingos, kur rašė, ar reikia darbuotojo sutikimo dirbti viršvalandžius, kuris dirba globos įstaigoje, kai atsitinka ekstra atvejis ir globojamus vaikus reikia vežti, pavyzdžiui, į ligoninę. Tai va čia ir būtų tie atvejai, ar ne, kada... Tai yra ypatingi atvejai, kur reikia greitai veikti ir nebūtų kada. Kažkokio eigoje jau darbuotojas, aišku, praneštų, kad aš vykstu ir taip toliau, atsitiko nelaimė. Dar nežinau, ar matėte čate, irgi Inga įmetė kažkokią tai darbuotojo rašytinę formą apie viršvalandžių sutikimą, ar ji tinkama. Tai jeigu nesunku, pasižiūrėkit, užmeskit akį. Toliau buvo klausimas apie Europos komisijos vėlgi remiamų projektų dienpinigius. Pagal šalis esmė, kad jie nesutampa su LR vyriausybės nutarimu, kuriuo remtis. Ir aš mačiau, kad iš jūsų turbūt Rasa, ar ne, atsakinėjo į šitus klausimus jau. Taip, parašiau punktą nutarimo. Jo, kad reiškia vadovaujamės tada Europos komisijos, taip? Bendrai paėmus. Jeigu atitinka, jeigu čia parama atitinka tą punktą, tada taip. Dėl darbo laiko buvo klausimas, kaip apskaičiuojamas grįžimo iš komandiruotės laikas, ar darbuotojas turi grįžti į darbo vietą ir užfiksuoti grįžimą, ar skaičiuojamas laikas, kai jis grįžo namo. Ir vėlgi mačiau Rasos atsakymą, labai išsamų, ir kas man labai patiko irgi, kad nors DK nuostatos neapibrėžia, tačiau manytina, kad darbo laikas turėtų apimti visą laiką nuo darbuotojo išvykimo iki atvykimo į darbdavio nurodytą atlikimo vietą ir atvirkščiai grįžtant atgal. Tai yra ir, kaip jūs sakote, laikomas visas laikas, tai yra iš namų ir iki grįžimo į namus, vykstant į užsienį, tai apima ne tik skrydžio laiką, bet ir visą kelionėje sugaištą laiką, tai yra kelionė į oro uostą, laukimas, taip toliau. Labai šita vieta tikrai pas darbdavis būna tokia, kartais darbdaviai nori nemokėti šito laiko ir nori skaičiuoti ten vos ne nuo sienos kirtimų ir taip toliau. Bet aš kažkada atsimenu pačiai, kaip teko pabūti komandiruotėse ir nakties metu ten iš Vilniaus oro uosto važiuoti 4 valandas namo naktį ir pervargus eiti pirmadienį į darbą, ten grįžus sekmadienį iš komandiruotės, tai tu paskui kažkaip kitaip pradedi žiūrėti ir iš tiesų tai yra darbo laikas, tai turi jisai būti apmokamas ir vat irgi reikia šitus visus dalykus nepalikti, reiškia, kaip neapmokėtų nuo šaly. Šią poziciją, tai jeigu gerai pamenu, šitą poziciją yra irgi su ministerija suderinta, tai mes visuomet tos pozicijos ir laikomės, kad reikia žiūrėti nuo išvykimo iki atvykimo. Taip, ir akcentas yra ar darbo laiku, ar nedarbo laiku. Jeigu ne darbo laiku, tai į namus, o jeigu darbo laiku, tai paprastai yra iš ofiso į ofisą. Na taip, iš kur išvyksta.
Reiškia darbo laiku, darbo dienomis, reiškia būtų ofisas, o dažnai, ne dažnai, bet kartais būna specialiai taip susidėlioja komandiruotės, kad ten sekmadienį išskristi ar kažkaip tai vėlgi grįžti šeštadienį, tai reiškia tie savaitgalinis tas darbas irgi jisai tada būtų kelionėje. Taip. Aišku, Nes kalbant darbo apie dienos atvykimo į darbą niekas ir taip nemoka kasdien atvykimo į darbą. Tai. Taip. Ir aišku, kalbant dar apie komandiruotės, čia ne šiandienos tema, bet irgi reikia visada labai atkreipti dėmesį, kada komandiruotės metu tai yra kelionė, nes vienoks kompensavimo būdas gali būti taikomas ir apmokėjimas, ir kai yra ne kelionės laikas, bet funkcijų atlikimas komandiruotės metu. Ir labai dažnai pasitaiko klausimų, ar už tą kelionės laiką savaitgalį, tarkim, mokėti darbo užmokestį. Ir netgi sulaukiam tokių pozicijų, kad yra išaiškinimo internete, kad nemokėti, netgi atseit advokatai tai paaiškina, bet tikrai reikia mokėti, nes kelionės laikas įeina į darbo laiką pagal 111 straipsnį. Tai kelionės laikas ne darbo laiku tikrai yra mokamas darbo užmokesčio. Na ir papildomai jau poilsis arba pirmą dieną po kelionės, arba prie kasmetinių atostogų. Mhm. Ir užmokestis ir poilsis turi būti suteikiamas, jeigu tai buvo ten po darbo dienos valandų, švenčių ar poilsio dieną ir panašiai. Jeigu tai tik darbo metu, tai taip, tada papildomo poilsio, teisės į papildomą poilsį neįgyja darbuotojas, tiesiog darbo užmokesčių yra apmokama, bet jeigu tai po darbo valandų, švenčių, poilsio dienomis, tai ir viengubas darbo apmokėjimas ir dar papildomai poilsis. Jau čia 107 straipsnio 4 dalis darbo kodekso ten yra reglamentuota. Taip, ir be abejo už tą poilsį taip pat darbo užmokestis viengubas. Tai viengubas plus viengubas. Supratau. Dar buvo klausimas, jei darbuotojo prašymė atleisti nurodyta data darbdaviui nėra priimtina. Kartais tai būna, darbuotojas parašo taip, kaip jam reikia, nurodo trumpesnį nei LRDK numato terminą, darbdavys vizuoja prašymą, čia, pavyzdžiui, statybose ir uždeda kitą datą. Sako, ne, aš tavęs pirmadienį negaliu atleisti, bet trečiadienį tai jau viskas ok. Ir mes kaip ir dažnai vadovaujamės tą darbdavio vizą, kaip jisai užvizavo, bet iš Rasos atsakymo aš taip ar gerai suprantu, kad tokiu atveju turėtų pereiti į šalių susitarimą toliau jau, o nebe į darbuotojo prašymo atleidimą. Nebūtinai pagrindą į šalių susitarimą. Jo, nebūtinai pagrindą pakeisti, kaip jūs sakote, į šalių susitarimą, bet tiesiog datą bent aptarti su darbuotoju, kad ne vienašališkai nurodyti, nes jau čia yra kita data. Mhm. Nes gali kilti ginčas, kodėl būtent tą datą atleidimas nebuvo susiderinta, galbūt darbuotojas išreikštų visai kitą pageidavimą dėl atleidimo datos. Tai tiesiog datą reiktų šalių sutarimo suderinti, bet pats pagrindas nesikeičia, vis tiek liktų 55, nebent šalis pagal 54 įgoj nuspręsta. Nes kartais tiesiog darbuotojas parašo, daug dievė, kad parašo ir nebeteina į darbą ir ten vėl būna visokių darbdavių norų ten už prastovas atleisti ar taip toliau. Bet aš kaip suprantu, dabar jau tie atleidimai už bausmes, už kažkokias tai prastovas jau jie niekur nebėra matomi, niekur jie nebėra aktualūs kaip anksčiau, kad būdavo ar ne, kad būdavo gėda, kad čia, reiškia, kažkokia tai darbuotojo gėdos lenta. Taip. Nebent darbdaviai vieni su kitais susisiekia, pasidomi, iš CV mato, kur prieš tai dirbo, ir tada pasikalba ir išsiaiškina, kad tuo pagrindu pasibaigė. Bet iš sodros tai, kiek žinau, nėra matoma. Nėra. Dar paskutinis buvo klausimas Rasos kolegės, ar pajamos natūra traukiamos į VDU skaičiavimą? Tai nežinau, ar jūs atsakysite šitą klausimą, bet kaip tik VDI atstovės prieš pasijungiant į susijungimą rodė VDI tinklapyje naudinga labai skilti atmintinių skilti, tai ten yra ir VDU skaičiavimo atmintinė, tai aš kažkaip tikiu, kad mes rasim atsakymą tenai. Dabar dėl atmintinės ir šio konkretaus klausimo, tai pajamos natūra, nemanau, kad ten tas klausimas atskirai išskirtas. Dabar taip bendrai yra traukiamas darbo užmokestis, tai bazinis tarifinis uždirbtą laiką, ar ne, priedai įvairūs, priemokos, visos darbo užmokesčio dalis. Netraukiama tik tai premijos, kurių paskirtis yra tiesiog paskatinti darbuotoją, kur darbdavys neturėjo pareigos ją mokėti, bet tiesiog savo iniciatyvą išmokėjo. O dėl pajamų natūra, tai aplamai pajamos natūra, mano nuomonė, kad neturėtų traukiama būti, gal Audronė Rasa patikslintų.
Čia labiau gal ir Pagrindinis išmokyti. principas. Audronė. Pagrindinis principas yra tas, kad į vidutinį darbo užmokestį traukiamas laikotarpis, kada darbuotojas dirbo ir atlyginimas už tą laikotarpį. Tai atlyginimas už atliktą darbą. Tai kaip ir Indrė minėjo, yra vienintelė išimtis, tai kažkokios premijos skirtos paskatinti, kurių darbuotojas nei tikėjosi, nei tiesiog įkrito, kaip sakant. O toliau tai turi būti imamas darbo laikotarpis ir darbo užmokestis už tą laikotarpį. Iš viso darbo kodeksas neapibrėžia tokios sąvokos pajamos natūra, labiau mokesčių inspekcijos galbūt klausimas su išlaidų atlyginimu, ten priskaito, nepriskaito čia, o iš darbo kodekso. Kažkaip pajamos natūra yra, bet ten tiesiog siekiant. Su diskriminavimu, kai susiję, tada jau laikom kaip darbo užmokesčių, sprendžiant bylas dėl diskriminavimo, bet ne darbo užmokesčio pagrindu. Taip, nes natūra vis tiek kaip ir negalimas atsiskaitimas, darbo užmokestis mokamas pinigais. Ten labiau, kaip Rasa minėjo, dėl diskriminavimo, būtent dėl nustatymo. Tai ačiū tada labai VDI atstovėms, kad radot galimybę, prisijungėt ir taip įdomiai pristatėt iš tikrųjų visą šitą temą. Matau, kad dalyvių jau mažėja, atsijunginėja. Tai stabdau aš taip pat įrašą.